Pasikalbėkime apie gamtą. Nuo rudens kelios dešimtys mokinių komandų Lietuvoje kartu su europiečiais, moksleiviais ieškojo mikroplastiko pėdsakų Lietuvos upėse. Šiandien šio projekto ekspertės sako, kad jau galima apibendrinti tam tikrus rezultatus. Ta ekspertė Radvilė Markevičiūtė. Labą dieną, Radvilė. Sveiki. Taigi, kokie tie rezultatai pirmieji Lietuvoje? Aš gal pirmiau norėčiau pradėti nuo to, kad plastiko piratai tai yra europinis piliečių mokslo projektas, kurio metu mokinių klasės arba jaunimo grupės renka plastiko mėginius upių ir upelių upių pakrantėse. Jie tai daro pagal Europos mokslininkų sudarytą metodiką, na ir visus tuos rezultatus dokumentuoja ir vėliau juos nagrinėja mokslininkai. Kalbant apie rezultatus, tai aš norėčiau pasidžiaugti, kad iš tikrųjų, nors tai buvo bandomasis projekto etapas, kada mes turėjome tiesiog turėdami 15 mokinių komandų pasiskirščiusių po įvairias Lietuvos vietas, kurie tyrė upių pakrantes. Ir, na, reikėjo tik 15, bet iš tikrųjų projektai įsitraukė kur kas daugiau mokinių. Tai džiugina tas domėjimasis plastiko taršos problema. Na, o liūdna rezultatų dalis yra ta, kad iš tikrųjų nebuvo ne vienos upės, kurią tyrė mokiniai ir kurioje nebūtų rasta plastiko. Visose upių pakrantėse mokinių tirtose rasta šiukšlių. Sakėte, kad įvairiose regionuose pasiskirstė tos grupės. Ar galite išskirti, kad kuriame nors regione, kurioje nors upėje ypač daug tos taršos pastebėta? Iš tikrųjų, vienose upėse mažiau, kitose daugiau. Daugiausia buvo rasta, žinoma, tose miestuose esančių upių pakrantėse, tai pavyzdžiui, Neryje, taip pat Nemuno upės pakrantėje, Nevėžio, bet daugiau ar mažiau, na, tiesiog visose upėse buvo rasta. Kaimų vietovėse šiek tiek mažiau buvo to plastiko rasta. Radvilė, paaiškinkit, nes tarsi akcentuojamas projektas į mikroplastiką. Plastiko šiukšles, kokius ar butelius, tarą, dar kažką tikrai paprasta pamatyti. Kodėl svarbu tą mikroplastiko taršą taip pat pastebėti, tirti? Bendrai šio projekto metu taip akcentuojamas mikroplastikas, bet mokiniai dirba ir su plastiku. Jie aiškinasi apskritai pirmiausia, kokių tų šiukšlių jie randa, bet suskaičiuoja ypatingai tas plastikines šiukšles, bet mikroplastikas kaip ir makroplastikas. Tiesa, makroplastikas tai tos, kaip sakėt, stambios matomos šiukšlės, o mikroplastikas tai yra plastiko dalelės, kurios yra mažesnės negu 5 mm. Tai jos gali būti matuojamos milimetrais, gali būti mikronais, arba netgi nanoplastikas gali būti. Tai mikroplastikas jis žalingas tuo, kad pirmiausia kaupiasi mitybos grandinėse. Tai reiškia, kad gyvūnai, kurie ypatingai maitinasi filtruodami, prisivalgo to mikroplastiko, o paskui tuos gyvūnus suvalgo kiti gyvūnai. Ir taip tas plastikas, kuris, vat, sakykim, mikroplastikas susidaro stambiam tam makroplastikui skylant į vis smulkesnes dalis dėl aplinkos poveikio. Ir, na, jis niekur nedingsta, kol galutinai netgi pasiekia ir patį žmogų. Žmogaus organizme yra netgi randama mikroplastiko. Ar jau nusimatė, kokius darbus tęs šitas projektas šiais metais? Tai mokiniai, tiesa, jau į projektą užsiregistravo net apie 60 mokyklų ir mokiniai toliau tirs plastiko taršą upėse, upių pakrantėse ir aiškinsis, kaip tankiai šiukšlės yra išsidėsčiusios jų tirtoje teritorijoje. Tada aiškinsis, kokia tų šiukšlių įvairovė. Tai nebūtinai to plastiko jie gali rasti. Jie randa įvairių šiukšlių, tai aiškinsis, kokios jos. Taip pat rinks ir mikroplastiko mėginius iš upių vandens su specialiu tinkliuku. Aš dėkoju Jums. Radvilė Markevičiūtė viešėjo mūsų studijoje ir kalbėjomės apie Plastic Pirates Go Europe projektą, kuriame dalyvauja daugybė Lietuvos moksleivių.